Čia yra visiškai totaliai išdžiūvusios provėžos. Tai kaip sausra šituo atveju tau pasitarnavo? Šituo atveju taip. Ko gero, kad greitai ir kirsim tam neiškelį. Gediminai, o kai pamatai kirmgraužos pažeista eglę pušį, kaip stengiasi tai Žievėgraužio tipografo. Pamatau medį pažeistą, tai iš karto nukirst ir pamatęs aplinkui apsisakavusias eglės, jas irgi iškirst, kad neplistų toliau židinys. Nes išdžiūvusiam jau medį, kur spygliai ir žievė nukritus, jau jisai nebegyvena. Jis jau persikėlęs yra į kitus šalia esančius silpnesnius medžius. O kaip jisai plinta? Perskrenda. Tai yra vabzdys? Taip, kilometrais, 10 kilometrų išplint. Ar yra kažkokių, nežinau, insekticidų, kaip jie vadinasi? Negalima jokių preparatų naudoti, tik tais juos yra vienintelis būdas, juos kai kuriais atvejais valstybiniuose miškuose juos renka stebėsenai, kiek plinta jų populiacija. Pavyzdžiui, šiais metais populiacija yra išaugus 2 kartus, 2 daugiau negu kad pernai metais. Dėl tinkamų sąlygų jiem plist. Vienintelis būdas, kaip su to kovoti, yra tik tai skirst medieną, kuri yra džiūstanti arba išdžiūvus. Žodžiu, mes einam pelkės dugnu dabar. Taip. Nu, dugnas dar čia ne visai yra. Dugnas dar tik bus, kai mes pravažiuosim.